Labadiena. Su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną kortų skaitimas ir patarimai moterims. Galbūt jaunoms moterims. Nuo 18 iki kokių 35. Nors gali būti išimčių. Gal jūs esate labai laiminga moteris. Ir jums sekasi santykiuose, sekasi meilėje. Jūs vis iš naujo ir iš naujo įsimylė. Vis geresnis ir vis fantastiškesnis vyras. Na, nežinau, kiek kartų iš eilės ten 16 kartų. Tai tada jūs esate išskirtinė moteris. Ir galbūt tas amžius jums visai nesvarbu. Šiandien kalbėsim apie moteris, kurios praleidžia savo šansą, praleidžia patį geriausią savo gyvenimo šansą, patį geriausią vyrą. Šiandien labai plačiai, viešai reklamuojama meilės istorija tarp Johnny Deppo ir Amber Heard. Jie jau išsiskyrė. Jų istorija tęsiasi kažkur nuo 2011 metų. Dabar jau 22, ar ne? 11 metų. Teismai, viešių teismai, galima stebėti visur, apie tai visur. Tai stebi jų gyvenimą, jų visą nuogą tiesą apie jų santykius, stebi šimtai, tūkstančiai, manau, gal ir milijonai žmonių. Prie ko aš vedu? Suprasit, paklausykit. Taigi, ten atvirai galima, aš kaip suprantu, jie išsiskyrė, tačiau Johnny Deppas labai nukentėjo nuo Amber viešų pareiškimų apie jo prievartą psichologinę ir fizinę. Todėl, žinot, čia ne kaip pas mus, bet galėtų ir pas mus, kada pasieks pas mus tokį lygį, kai moters vyras negalės pirštų paliesti, todėl kad jo tada niekas su juo nebekalbės, jo karjera žlugs, niekas su juo jokių kontraktų nesudarinės, į darbą nepriims. Kada pas mus bus taip, kad vyrui net nekils minties kažkaip skriausti savo moterį? Bet žinot, vyksta teismai ir dar neaišku, kas kiek ten yra kaltas, kas už ką pasidarė dvi stovyklos, kas už ką, kas už Johnny Deppą, kas už Amber Heard. Taigi, teismai, ten, kaip pažiūri jų istoriją, ištisa prievarta, psichologinė, fizinė, sugadinta karjera, dabar Johnny Deppas dėl sugadintos karjeros kreipėsi turbūt, kad gauti kompensaciją dėl jos kaltės. Taigi prisiteist. Jam berods yra gerokai per 50, gal kokie 56, 4 maždaug. Ir žiūrėkit, 11 metų. Amber per tą 11 metų tikrai netapo jaunesnė, ar ne? Čia toks kaip peiliu dabar dūriau visoms moterims. Labai jau negailestingas laikas yra moterims. Net jeigu jinai ir iš principo yra jaunesnė, Amber Heard turi omeny už Johnny Deppą, vis vien jinai tapo 11 metų senesnė. Ir štai dabar pasakysiu beveik esmę. Kas be būtų toliau Johnny Deppui, viskas bus gerai.
viskas bus gerai. Nesvarbu, kad jam ten 56, jau galėtumėm sakyti. O iš tikrųjų tai tik 56 ir jis yra Johnny Deppas, ne bet kas. Todėl, kad jisai tik spragtelės ir galės pasirinkti kokią tik nori moterį, geresnę už Amber Heard. Jeigu tik norės jaunesnę, švelnesnę, dėmesingesnę, protingesnė, labiau išprususi, kokios tik norės. Ir tai bus tik, ne tik dabar po teismų, tai bus visada. Nesvarbu, ar Johnny Deppui bus 56, ar 66, ar net 76. Jis visada, va taip, ir pasirinks, kokią nori. Aš nebejoju, kad jo gyvenime dar atsitiks meilės romanų, kad jisai dar pasidžiaugs santykiais. Aš tikiu, kad jis Ember mylėjo, juk jis Johnas Deppas, jisai ją mylėjo ir net vedė. Įsivaizduojat, jis net ją vedė. Ir po skyrybų jisai neprapuls, jis susiras dar geresnė. O jau dabar dėja Amber Heard, nors yra jaunesnė už Deppą. Suprantat, jinai jau nebesusiras. Ką aš turiu omeny? Tai nereiškia, kad jinai nesusiras jokio vyro. Bet įsivaizduokit, jos ten meilės karjera augo ir jinai susipažino su Johnny Deppu. Tai buvo jos, galima tai pavadinti, karjeros viršūnė santykiuose ir meilėje. Johnny Deppas jai buvo, va ta pati viršūnė. Aukščiau jinai nekils. Net jeigu jūs galvojate, kad jinai susiras vėl kažką tai panašaus į Johnny Deppą, tai neįmanoma. Jinai jau niekada nebesusiras kažką panašaus, netgi panašaus, o ką jau kalbėti apie geresnį, už Johnny Deppą. Johnny Deppas ją mylėjo. Tai buvo pasaulinė žvaigždė. Tai buvo beveik kiekvienos moters svajonė, Johnny Deppas. Ir štai, jis buvo jos viršūnėje. Kas jos laukia toliau? Jos laukia riedėjimas žemyn santykių karjeroje. Johnny Deppas buvo geriausia, ką jinai galėjo turėti, kokį vyrą jinai tik galėjo sutikti. Tai buvo jos geriausias vyras gyvenime, kurį jinai sugebėjo prarasti. Kai jauni, kai mes esam jauni, kai buvom jauni, kas esat jauni, jaunos, ypač šiandien į moteris kreipios, jums atrodo, kad visas gyvenimas yra prieš akis ir kad jūsų gyvenime bus visko dar daug. Daug darbų, daug kelionių, daug suknelių, daug miestų, daug laimėjimų, daug meilės istorijų, daug Johnny Deppų. Ir jums atrodo, kad tai pilna ir tai bus pasirinkimo, krūva pasirinkimo. Mergaitės, nebus. Johnny Deppas gyvenime būna vieną kartą. Dabar laikas kiekvienai susimastyti ir tai, kuriai 50, ir tai, kuriai 30, ir tai, kuriai 20, apie tai, ką aš kalbu. Ar jau jūs pražiopsojate savo Johnny Deppą? Kaip manote? O kodėl dažniausiai, aš sakau, va tą laiko intervalą nuo 18 iki 35, todėl, kad moteris jauna ir pilna tebėra to jaunatviško žavesio, moteriško žavesio, bet tuo pačiu, ar gamta, ar evoliucija, ar kas yra negailestinga. Tas jaunatviškas maksimalizmas, nenusileidimas, sugebėjimas geriausiam jūsų gyvenimo vyrui,
draskyti akis, būti aikštingai, griauti santykius, kelti balsą. Va šitie visi veiksmai, dėja, jaunai moteriai yra būdingi labiau negu vyresniai, kai jau yra jai mažiau šansų savo Johnny Deppą, na, sąlyginai savo Johnny Deppą surasti. Tada, kai jūs sutinkat arba sutiko Johnny Deppą savąjį, geriausią vyrą, greičiausiai jūs esate arba buvote jauna. Todėl labai didelė rizika jį prarasti, nesuvokiant, kad daugiau antro šanso nebus. Jūs galvojat, mergaitės, kad bus mergaitės, moteris. Antro šanso nebus. Lygiai kaip Amber Heard, jinai antro šanso neturės niekada. Tokio turiu omeny, kaip Johnny Deppas. Tai buvo geriausia, ką jinai galėjo savo gyvenime turėti. Toliau, žinot, po Johnny Deppo arba po mūsų mergaitės geriausio gyvenimo vyro, toliau gyvenimas yra kaip frustracija, kaip čia jums pasakyti, kaip pasimetimas. Todėl, kad ir kartelė jau užkelta po to, kai mes turėjom tą geriausią vyrą. Suprantat, nesinori tos kartelės nuleisti. Na, jeigu mes pažiūrėkim iš tos pusės, jeigu moteris turi, pavyzdžiui, kokį nors labai, na, vyrą garsų kokį nors režisierių, sakykim. Na, ir jį praranda, išsiskiria. Po to jinai mėgina ieškoti, kurti kažkokius tai santykius, na ir nusitveria kokį nors visiškai niekam nežinomą pilką, nežinau, kokį nors ten šviesų reguliuotoją, fotografą. Negana to, jinai parsitempia jį gyventi į tą butą, kurį nupirko prieš tai buvęs vyras, va šitas režisierius. Tai žinot, apgailėtina istorija, ar ne? Apgailėtina. O tokių istorijų yra. Ir daug. Jūs galvojat, kad antrą kartą kažkur parsitemsit Johnny Deppą? Aš turiu omeny sąlyginį savo geriausią vyrą. Jo nebus. Jis nepasikartos. Juk kiekviena pradedat dabar galvoti, ar ne? Sukat filmą atgal savo gyvenimą ir galvojat, aha, o tas berniukas galbūt buvo ir manęs norėjo, ir taip gerai mokėsi, ir toks buvo užsispyręs, ir kūrė ateitį, ir toks rimtas, ir jo tėvai šeima tokia gera, gal net ir pasiturinti, išsilavinius ir taip toliau. Ir va, aš ir jį taip vat lengva ranka jį nuspjoviau dėl kokio nors tenai, nežinau, šalia tokio mačo tatuiruoto, su kuriuo ten po metų viskas ašarom baigėsi, ar ne? Na, kiekviena turit tokių istorijų, ar ne? Būtų įdomu po šito video, kad pakomentuotumėt, kada jūs praradot savo Johnny Deppą, kada tai buvo. Kas tai buvo, koks tai žmogus jūsų supratimu buvo, kuris vyras buvo jūsų meilės karjeros viršūnė. O gal jūs vertinat, kad jūs dabar su juo esat, tai tada šaunuolis. Taigi, ir aš dabar pagalvojau, šiek tiek prasukau filmą. Tokia, atsiprašau, pauzė. Tai aš manau, kad jūs kiekviena supratote, ar ne, kaip moteriai yra negailestingas laikas, kaip jaunystėje atrodo, kad mes turėsime 100 batų ir 100 tokių Johnny Deppų, o dėje ne. Tikras pats geriausias vyras viršūnėje pasitaiko tik kartą gyvenime. Ir labai dažnai moteris jį
paleidžia, pražiopso, sugadina santykius. Jeigu jūs dabar jauna ir gyvenate su pačiu geriausiu savo gyvenimo vyru, nepraleiskit šito šanso. Na ką, žiūriu, jau aš 15 minučių užsiplepėjau labai, atsiprašau. Nebevarginsiu jūsų savo mintimis, labai tikiuosi, kad buvau kažką naudinga ir susimastysite. Imsiu šitokias kortas. Heaven and Earth tarot. Rojus ir žemė. Ir žiūrėsim jums kortų patarimą dėl santykių. Jums dėl santykių patarimą. Dėsiu tris variantus. Pirmas, antras arba trečias. Pirmas. Antras. Trečias. Nežinau, kodėl intuityviai atverčiau trečią variantą, bet pradėsiu šiandien nuo trečio. Taip matyt norėjusi. Pradėsiu nuo trečio. Korta puiki. Šeima, vaikai, planai, santykiai. Gal jūs esate poroje, gal jūs jau šeimoje, gal jūs jau vaikų turite. Gal jūs su savo svajonių vyrų Johnny Deppu jau esate santykiuose. Jeigu nesate, tai supraskite, kad tai duota tikrai vieną kartą. Va toks idealus gyvenimas, koks krenta trečiam variantui, tai bus duotas jums vieną kartą. Jeigu jūs turite šeimą ir ieškote prie savo vyriškio priekabių, tai pagalvokite dar kartą, ar tikrai verta. Jei jūs nesusitvarkote su savo jausmais, emocijom, dar kažkuom, nesikabinkite prie savo partnerio. Ieškokite, jeigu jūs tik ieškote, paieškose esate, ieškokite žmogaus, kuris orientuotas į šeimą. Nežiūrėkite į jo tenai išvaizdą, raumenis, nežinau, į tokius, žinot, antrailius nereikšmingus dalykus, kas pirmiausia patraukia moterį. Žinot, tokie dalykai, kurie paskui šeimai kurti nėra labai svarbus, patraukia pradžioj moteris. Pažiūrėkim plačiau čia patarimą. Aha, žiūrėkit, kažkokių tai patirčių jūs turėjote, skaudžių patirčių jau jūs turėjote, meilės nesėkmių turėjote. Būtų gerai, kad jūs nebepadarytumėte vėl eilinės klaidos. Vat žiūrėkit, čia yra kaip sužeistas karys. Jau žaizdų buvo. O kadangi buvo žaizdų, tai už nugaros matot, kiek lazdų, kiek patirties. Pas jūs jau yra patirties, jau yra supratimo. Todėl naudokitės, kortos sako, ta patirtimi. Naudokitės, kad nepadarytumėt, nepakartotumėt klaidų, kurias jūs pakartojate. Dabar rodo jums riterį greitą. Galbūt kažkuris iš jūsų labai yra greitas konfliktoms. Jeigu jūsų antroji pusė labai konfliktiškai greitai įsižeidžianti, įsižiebinti, vadinasi, jūs turite būti raminamoji pusė. Jeigu jūs užsiplėskėte, tai jums čia irgi pagalvojimas. Ar vieną dieną nenusibos jūsų, jeigu turite tokį, jūsų geriausiam vyrui, tam sąlyginiam Johnui Deppui, ar nenusibos jūsų isterijos kokios nors. Jau aš apie tai kalbėjau, kad jaunos moteris, ypač jaunos moteris, leidžia sau rodyti savo nuotaiką, tiekšti kokį nors įžeidimą vyrui, rodyti savo isterijas, kaprizus. Tai nedarykit taip. Tiesiog taip nedarykit. Žiūrėkit, toliau teisminė korta. Teisingumas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, ką padarėte anksčiau, tą turite šiandien. Ką padarysite šiandien, tą turėsite paskui.
Todėl labai galvokite, kaip elgiatės, ką sakote, ką darote. Korta dokumentų, skirybų arba vedybų. Kam jau buvo skirybos, kam dar laukia vedybos. Todėl trečia pozicija gan rimta ir reikėtų atkreipti dėmesį į savo elgesį, į savo isterijas, į savo patirtį ir orientuotis į vyriškius, kurie nori šeimos. Ne tik, kad nori intimumo, smagaus laisvalaikio, bet turi pagrindus šeimai, turi norą kurti šeimą. Kadangi pradėjom nuo trečio, nuo antro galo, kaip aš sakau, nuo antros pusės, tai dabar eikim prie antro varianto, kas rinkotės antrą numerį. O, žiūrėkit, patarimas. Atsikratyti baimių, neiškumų, visokių meilės, nedalyvauti meilės trikampiuose, nebūti neiškiuose santykiuose, nesugalvoti, privilioti, pririšti vyro neštumu. Gražiai arba atsargiai elgtis su Anyta, netoleruoti alkoholio vartojimo, atkreipti ypač dėmesį į partnerį, kuris yra linkęs į alkoholį, ir atsargiai su partneriais, kurie yra neaiškus. Jie gali slėpti, meluoti, nesakyti, gali turėti kitus santykius šalia, tai va jums tokie įspėjimai. Aha, ir galbūt pas jūs užvažiuoti gali, arba bendrauti su jumis gali tik dėl intimumo, bet turėti kantrybės kortos rodo ir žiūrėti į viską labiau praktiškai, eiti nuo iliuzijų. Jūs esate šiek tiek kažkokiose iliuzijose ir baimėse. Eiti nenuklystant. Vat jums čia iškrito toks riteris, iškrito trečiam variantui toks konfliktiškas, labai protingas. O čia antram variantui iškrito lėtas ir toks, žinot, žemiškas ir užtikrintas žmogus. Žmogus, kuriuo galima pasitikėti. Jums reikia ieškoti žmogaus, kuris nebūtų toks kaip užšydo, kaip rūke. Jis turi būti, jis nebus šarmingas, jis nebus labai iškalbingas ir labai išvaizdus, bet jis bus labai žemiškas, labai praktiškas, sugebantis uždirbti pinigus, sugebantis išlaikyti šeimą, statantis pagrindą, namus, karjerą, tenai darbą, verslą, kažką va tokio. Ir jums dar patarimas neelgetauti. Ką tai reiškia? Neelgetaukit meilėje. Nepakluskit vyrui kokiam nors vien todėl, kad jums ten taip trūksta meilės, taip jūs laukiat tos širdelės, tos žinutės, kad atsiųstų, taip jūs norit prie kažko prisiglausti, nors nesvarbu, kur jisai ten visą savaitę, gal jums žinutės neparašė, atvykęs nebuvo, bet va dabar prisistatė iš kažkur, kaip iš dangaus išrūko, išniro. Iš kažkokio, sakau, tamsos išniro pas jūs atvyko. Tai va, nesielkit su savim ir santykiuose, nesielkite taip, lyg jūs ieškotumėte kažkokios užuovėjos, nu kaip elgeta klaidžiotumėt kažkur šaltyje ir tamsoje ir kas jums ten duos kokį nors mažą vertę monetą, ar ne? Tai vertinkite save aukščiau, antras variantas duoda tokį patarimą. Dabar taip, su ta pagalba, jeigu jūs tos meilės nerandate, kaip jums ją surasti? Žinot, jums rodo nuo jūsų kokių nors buvusių santykių, kurie subirėjo arba buvo vargani arba yra vargani, kuriuose nėra jokio dvasingumo, jokios meilės, jokios nieko. Jūs turite padaryti labai didžiulį šuolį, labai didelis permastymas turi būti pas jūs. Jeigu dabar santykiuose jaučiatės labai prastai, tai meskite tos santykius ir pereikite prie idealaus varianto. Tai yra nuo paties prasčiausio varianto prie idealaus varianto. Jūs galite jį rasti. Bet jūs kažkodėl nepakeliate į dangų akių, jūs žiūrite tik po kojimis, kokios smulkios monetos laidosi.
Jūs nepakeliate galvos ir net nepažiūrite, ką gali visa tai jums pasiūlyti. Jūs kažkaip susikoncentravote tamsoje savo kažkokiose ten baimėse ir tūnote. Žodžiu, jūs tikitės menkiausio, o jums reikėtų ieškoti geriausio. Jums reikėtų, kaip čia sako, va, tokios monetų kortos, bet jos turi kitą prasme. Nuo smulkių monetų pereikite prie stambių banknotų. Tai yra sąlyginai kalbama apie žmonės, apie vyriškius jūsų gyvenime. Jeigu jūsų gyvenime yra viskas gerai, turit vaikus, šeimą, tenai pinigų, viską užtenka, tai baikite, kaip ten sako, yra taip viskas gerai, kad nuobodu, todėl paieškosiu, kas yra blogai. Tai va šitaip elgtis baikit. Nes galit prarasti savo Johnny Deppą. Tai va tokie patarimai antram variantui. Ir kas pasirinkot pirmąjį variantą? Jūs pakliūnote kažkokias tai situacijas, kai atrodo nematote išeities, arba pati prisigalvojat, kad tos išeities nėra, arba tiesiog nenorite iš tos situacijos išsinarpliuti. Nenorite nieko keisti, tiesiog tingit, geriau jums skūstis, geriau kažką kaltinti, geriau tenai liūdėti, geriau sakyti, kad čia va, tokios didžiulės yra visokios kliūtis ir aš nieko pati padaryti negaliu. Tai čia yra va, problema, jums reikia baigti taip elgtis. Ir yra variantų, žiūrėkit, yra diplomatinių variantų, yra kaip išsinarpioti iš bet kokios situacijos ir vieniems, jeigu blogose santykiuose esate, va, didžiojo teismo korta, gali būti toks kritinis taškas teisminė korta, kaip skyrybos. O kitiems kaip atsigavimas, pervertinimas visų vertybių, vat kaip aš gyvenau, kaip aš vertinau iki šiol vyrus, kaip aš vertinu santykius, meilę, ko aš noriu, ko aš nenoriu, ko aš galiu gauti, ko negaliu gauti, kaip man dera mano protas ir jausmai, ko aš galiu tikėtis, ko negaliu tikėtis, vat tokius visus dalykus reikia pervertinti, jums reikalinga kažkokia ta žinia iš aukščiau. Aš tikiuosi, kad šitas video jums leis kažką tai apgalvoti ir iš naujo pergalvoti, kad jūs galite daugiau padaryti, negu jūs darote. Dauguma mėgsta labai man konsultacijos, moteris labai dažnas dalykas. Ką man daryti? Aš nieko negaliu padaryti. Viską jūs galit padaryti. Teisingiau būtų sakyti, oi, man blogai, bet aš nieko nenoriu daryti. Aš noriu, kad taip, vat, burtininkas lazdelė pamotų ir būtų viskas, kaip aš noriu. O taip nebūna, taip nebus. Todėl reikia imti ir kažką daryti. Norint, kad situacija keistųsi, reikia kažką daryti. Toliau, jeigu jūs esate va čia toks yra kaip ant dviejų kėdžių sėdėjimas, jeigu jūs esate kokia nors dar ir meilužė, arba jūs esat žmona ir žinot, kad meilužė dar yra, tai irgi darykit atitinkamas išvadas, kodėl jūs sėdite tada supančiotose tose santykiuose. Sakysit, oi, aš jį myliu, aš negaliu. Tai tada tvarkoj, ir mylėkite. Ir būkite tada toj situacijoje, tai ir nesiskūskite. Argi ne taip, moteris, patys pagalvokit. Žiūrėkit, kuo greičiau spręsti problemą, kuo greičiau. Kitaip dar čia yra, žino, toks dalykas, kad jūs galbūt dar yra, kai kuriems pirmas variantas, kad jūs seksualiai išnaudoja. Tiesiog naudojasi vyriškis jūsų kūnų. Ir gal tai visai ne jūsų Johnny's Deppas jūs išnaudoja, o koks nors visai menkai dar netgi jūsų vertas vyriškis. Todėl čia reikėtų jums visoms, kas išklausite šitą video, labai susimastyti. Bent aš rekomenduoju. O kiekvienos gyvenimas jūsų yra jūsų rankose. Kiekvienas jūsų meilės pasirinkimas yra jūsų pasirinkimas, jūsų sprendimas. Tai va, aš visada ir linkiu baigdama video, kad apkabinu ir linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir prie to visko linkiu sėkmės. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.